Vadaciga. Biuro baldai jūsų sėkmingam verslui. Šiandien laidoje vasara tiesiogiai. Dėl ko jūs buvot susitikęs? Su Raimundu Kurlianskiu čia buvot susitikęs, taip? Mes esam bendravę, iš principo jis norėjo susipažinti, klausė ar mane tyrausi, ar mane bombinat. Kodėl jūs jam įdomus pasirodėte? Manau, kad galbūt pasirodžiau įdomus kaip jaunas politikas. O jūs iš prezidentės laiškų jokių negaudavot kai ūkio ministrų? Nežinau, ar čia džiaugtis, ar čia liūdėti, ar čia, kaip pasakyti, įvertinimas, jeigu gauni, ar nuvertinimas. Ne, aš nesusirašinėjau. O tikrai norisi vėl grįžti į tą pelkę? Šiandien per Lietuvos ryto televiziją.